Mažas, elektrinis, pigus, o gal visai adekvatus sprendimas miestui. Pristatau jums atnaujintą Dacia Spring. Tai šiandien vertinsim, kaip važiuoja, ar patogu, kokia kokybė. Na ir aišku, pasidalinsim nuomonę. Kai pamatai Dacia Spring, iškart norisi pakalbėti apie jos dizainą. Iš pirmo žvilgsnio tai yra toks hatchbackas, bet neapsirikit, jis kažkas tai tarp hatchbacko ir SUV. Nes matot, iš šono jis labiau primena SUV. Iš priekio, aišku, jis labiau primena hatchbacką. Salonas irgi nepasakyčiau, kad super prastas. Aišku, nekalbam apie medžiagų kokybę, čia bus plastikas ir jo yra čia daug, bet pažiūrėkit, 10 colių, normalus, gražus prietaisų skydelis ir ekranas. Taip, parodysiu, kaip atrodo. Prašom, labai modernu. Trupučiuką turi lago, bet nepasakyčiau, kad čia kažkas tai jau labai pataupyta. Kaip ir prietaisų skydelis irgi. Pilnai elektrinės, nearchaiškas. Multimedijos valdymas, būtent garso. Norit pamažinti, padidinti, yra čia už vairo. Čia mygtukų mes neturim. Užtat, čia ne klimato kontrolė, čia yra kondicionierius, nėra automatinio režimo. Tai galima tik valdyti taip, pusiau mechaniškai, kaip pavadinti čia teisingai. Užtat porą Type-C jungčių. Daug yra tokių organizerių, vietų, 12 V EZ. Porankio neturim. Na, čia tai archaiškas dalykas. Pavarių dėžė kažkiek juokinga, toks kaip kvadratukas. Daiktadėžės gan ilgos, plačios. O, kaip čia daug vietos. Durelių kokybė, kaip ir sakiau, čia daug plastiko, nėra prie ko čia kabintis, nes, na, tokia kaina nebus čia kažkas tai wow. Pažiūrėsim, kaip aš atsisėdu, kaip man ar patogu. Galiu taip važiuoti, aišku, aš per aukštas šitai mašinai, kaip matot, virš galvos aš vietos turiu, bet ten 1-2 pirštai. Su mano ūgiu čia turbūt bus jau nelabai. Sėdinės, na, vidutinės kokybės. Turbūt paprasčiausiai žmogus turi būti mažesnio ūgio, kad normaliai vairuoti tokį automobilį. Na va, taip iš šono aš atrodau. Ar aš galiu įvaruoti? Aišku, galiu, bet čia nebus super patogu. Pabandysim atsisėsti į galą, tik užgesinsim automobilį. Nes labai noriu pažiūrėti, kiek jis suvartoja kuro. Ne kuro, aišku, o elektros. Na, taip pavadinau. Taip. Kiekgi vietos gale. Raktelis, kaip sakoma, by the way, na, jis labai archaiškas. Na, toks 2000 metų. Nu, praktiškai. Va, kiek vietos gale. Tikrai subkompaktiškas automobilis, bet turim EasyFixų. Tai jeigu vaikelio kėdutė, galėsim čia ją įdėti, aišku. Na, durų kampas ne 90 laipsnių kampu atsidaro, gal koks 70. Na, gal daugiau biškutį, 8. Bet tarpas nėra labai didelis. Pažiūrėsiu, kaip aš atrodau. Čia. Na, atsisėst galiu. Vat priekį, kaip aš sėdėjau, kaip gale. Na, toks virš galvos, kaip matot, turbūt vienas pirštas ir tai ten vos. Vaikams tai čia dar, bet gale ar mes turim kokių USB, nieko nematau, nei sėdinėse, niekur, štai turim kišenėlės. Durelio apdaila, aišku, čia labai jau tokia prasta, na, paprastas plastikas. Porankio neturim, sėdinės visai neblogos kokybės iš tikrųjų, kaip už tokius pinigus. Čia nėra kažkoks tai wow, bet praktiškos, čia kaip suprantu, eko oda, medžiaga.
Tai va, tai tilpau, nors ir taip kukliai. Bagažinė irgi subkompaktiška, nėra čia daug vietos, va įdėjau savo šalmą, krepšį, kažkiek tai čia laidų pakrovimo, užtat yra užuolaidėlė, tvirta. Kaip miestui, tai čia vietos pakankai, parduotuvė kokia nuvažiuoti. Aišku, su juo keliaut, bus problema, nes kiek čia, jis pravažiuoja apie 200 000 mieste, vat kaip jis pravažiuoja 200 km mieste. Tai šiandien pabandysiu su juo pavažiuoti ir pasistengsiu kaip įmanoma mažesnės sąnaudas išgauti. Aišku, aš jungsiu visien kondicionierių, tą klimato kontrolę, čia kondicionierius, kad nebūtų taip jau drastiška, kad aš ten važiuoju, nėra kom kvėpuoti. Bet pabandysiu, kiek jis suvartoja kilovatvalandžių bevažiuojant ramiai mieste. Tai laikas su juo pavažinėti. Norite atidaryti kapotą arba pakrauti automobilį, čia yra pora tokių mygtukų, einam ir matom, čia pakrovimas, kažkur nuo 20 iki 80% pakrauna per kem minučių, plius minus. Tai va, viskas yra priekyje, užsidaro. Na ir variklis, čia subkompaktiškas, virš šiam arklio gali, šiam 5, man rodos. Užmiesty bus problemų, manau, jeigu greitai važiuosi ten 190, ne tam šitas automobilis skirtas, yra miesto džiunglių karalius, mieste, tai taupiai važiuoja ir plus čia elektra, tai daug sukimo momento, tai jūs nejūsit, kad jis 60 arklių galių, ypač mieste, nes kai paspaudžiat gazą, iškart visi tie niutonai atiduodami jum, kaip sakoma, mašinai, tai tokio jausmo nebus, čia kaip geras turbo variklis, bet jau užmiesty bus problemičių su važinėjimu. Jeigu ramiai važiuosi ten iki 90, tai gal visai nieko. Tai metas pažiūrėti, kiek jis suvartoja ir pasistengsiu išgauti kaip įmanoma mažiau sąnaudų. Viską nuresetinsiu ir pavažinėsiu, parodysiu, gal 20-30 km, būtent Vilniaus gatvėmis, šeštadienį, kiek man gausiu sąnaudas. Veidrodėlį reguliuojame elektrą. Čia yra mygtukas. Galima reguliuoti. Taip, tai ką, nuresetinam kuro sąnaudas, kad būtų viskas sąžininga. Ir pavažinėsim mieste, kaip tik papasakosiu įspūdžius. Jungiam eko važiavimo režimo rodymą. Tai pirma, kas krenta į akis, tai aišku, automobilis kaip dviratukas, jis labai manevringas. Vos ne vietoj galima apsisukti. Jeigu parkuotis kažkur mieste, tai bus pasakiškai lengva. Turi kamerą. Tai jeigu, pavyzdžiui, važiuojam atgal, va ir su dinaminiam rodikliam, kur parkuosis. Kokybė, aišku, tos kameros ne super gera, bet funkciją savo atlieka, matai, kur važiuoji, kaip prisiparkuoti. Tai jeigu kur senamiestį, Vilniaus gatvėse, Kauno gatvėse, senamiestis ir taip toliau, tai bus labai lengva su ta mašina. Turbūt įdomu, kaip veikia pakaba. Čia kažkoks, nelabai lygus, kaip sakoma, kelias, bet galbūt kažkokio super, kažko tikėtis iš pakabos nereikia. Pavyzdžiui, įsibėgėjimas, jeigu mes norim greit pajudėti. Matot, kaip ir sakiau, pas jį nors ir šiam arklio gali, šiam 5, gerai, iki 70. Bet tas įsibėgėjimas nesijaučia, kad jis kažkoks lėtas, kad variklis turi išsisukti, kad taip patovo tik važiuoja kaip atmosferinė variklis. Ne, čia iškart paspaudė važiuoja. Gerai, bet važiuojam dabar ramiai.
nespausiu daugiau super daug, tai pažiūrėsim, kaip mums gausis pavažinėti ramiai mieste ir išgauti kaip įmanoma mažesnis kuro sąnaudas. Klimatas veikia, kondicionierius, tai, kaip sakoma, jau iki nesąmonių neeisim, kad viską išjungti. Tai bandysim labai švelniai spausti akceleracijos pedalą ir važiuoti. Čia kažkiek yra nelygumų, toks kelias nepasakyčiau, kad labai dubėtas, bet pažiūrėsim, kaip veikia pakaba. Aišku, jaučiam drebėjimą į vairą, į korpusą. Nevalgysim ten duobių labai jau ten super gerai. Gerai, važiuojam toliau. Tai grįžtam prie pakabos. Pavyzdžiui, jeigu mes norim paklausyti, kaip jinai dirba, kaip atidaryti langą. Čia nėra mygtukų. Lango atidarimo mygtukai yra čia. Tai va, vieną atidaryti, antrą atidaryti. Ne automatiniai langai. Jie automatiniai, bet negalima taip, kad paspaudė mygtuką ir jis užsidaro, pavyzdžiui. Pats. Ne, kokio čia bairio nėra. Na, jausmas kaip dviratukų iš tikrųjų. Mažas automobilis, labai kompaktiškas, nedidelis. Va, galiu pasiekti dureles iš karto, nereikia man lenktis nieko. Labai toks sup. Bet tame jos privalumas, nes kainuoja nedaug. Mieste parkuotis paprasta, turi kamerą, tai bet kur prisiparkuosit. Elektros tikiu, kad suvartoja nedaug. Čia tikėtina, kad 2-3 podeliai kavos ir bus pilnai pakrautas automobilis, turbūt pagal kainą. Pravažiuoja pakrautas apie 200 km. Kažkas čilina su motociklu ir su muzika, ne? Štai pasibaigė mano bandomasis važiavimas, tai dėl sąnaudų. Man pavyko išspausti 12,9 kWh. Bet ar tai yra pats ekonomiškiausias vairavimas? Tai aš jums parodysiu, prisiparkuosiu. Taip. Čia išjungti kamerą. Tai EcoScore pas mane 81 iš 100, 12,4 net energijos suvartojama rodo, pravažiuota pas mane apie 20 km bus. Stabdymas geras, greitėjimas, na, kažkur, kai kur reikėjo paspausti, tai aišku, jeigu dar lėčiau įsibėgėti, tai jaučiu, ekonomas būtų mažesnis. Bet toks realus sunaudojimas. Tai manau, drąsiai 200 pravažiuos, net daugiau, turbūt 220 mieste, jeigu dar ekonomą tą pagerinti. Taigi dėl pliusų minusų apie automobilį paskaitysit čia, ekrane. O komentaruose norėčiau sužinoti ir jūsų nuomonę, ką jūs galvojate apie šitą automobilį, ar pirktumėt savo tokį, na, bendrai jūsų pamastymus, kaip sakoma. Tai iki sekančių susitikimų ir kitų apžvalgų. Iki.